sakykime, šiandien aš 24 ir atsiprašau, kad aš buvau užtrukęs 6-7 dienas, nes aš atostogavau prie jūros. Ir aš nustebau, kas atsitiko per tas 7 dienas. Pažiūrėkit. Palauk, biškė, žiūrėk, neskubėk. Eik tu sau. Per 7 dienas 300 su kažkiek tai vyvų. Ir, nu, kaipgi daug vyvų ir laikų. Aišku, subscribe'um čia nuo žerba irgi daug. Ir žiūrint pagal video, ne pagal šortus, o pagal video, tai daug. Tai jūs savo pažadą įsilaikyt, tai aš jums irgi. 3 būdai kaip fermint monetas. Nu gerai, laikint, subscribe'inkite mane. Nu ir... Skyčio 19, nu fix place, bet sunku man ištavėse pavadinės kažkoks sunkus. Nu ir tauras 25, kai būtų gerai. O gerai, mes pradedam. Pirmas būdas. Tai pirmas būdas yra paprastas. Tai pasimti antrą telefoną arba planšetę ir žaisti duelą. Prisijunkite ant savo abiejų akauntų prie duelų, vienas prieš vieną. Ir ant vieną iš vieno akauntų palyvinkit, kad dėl kito akaunto atsirastų pinigėlį. Ir taip padarykite valandą ir jūs gausite 1000 su viršum koinų. Antras būdas. Antram būde reikės tau užeiti į Elite Squad'ą. Elite Squad'e tau reikės surasti Batmobil. Ir tada pakilti ir nuo tų kempingų nuskristi iki food parduotuvės. Tam 3 full. Arba tam 3 full SP. Nu, čia jūs žinot, kur yra nuo, nu, foodas. Tai nuskriskit iki foodą ir tada jūs ten pakelkit aukštyn virš parkingą ir ten pamatysit helikopterį. Tiesiog atsisėskit ir tada jūs gausit pinigėlius. Trečias būdas. Jums reikės sužaisti į reisingą ir surinkti RPP Track 3. Ir jame sužaisti, nu, arba vienas, arba su keliam žmoniais. Ir jūs turite laimėti lenktynėse pirmą vietą. Ir tada jūs gausite 100 su kažkiek koinų. Nu ir prie pabaigos norėčiau kai ką pasakyti. Dar anksčiau būdavo toksai būkas, kad kai nusipirki kokį nors dalyką iš parduotuvės, ir jeigu tu perdžiuojansi į čikangūną, tau aitimas liks ir tau pinigėlį grįš atgal. Tokia pat suma, kaip buvo praeitą kartą. Ir aš nežinau, dabar veikia, galite pabandyti, aš nežinau. Gal ir veikia dar. Nes tai labai senai buvo, labai senai. Ir aš bandžiau ir galbūt ir suveikdavo. Ir galbūt dabar veikia. Nu tai pabandykit. Nu ir visiems ate.